Ну, Кінчевичев зусиме до камолі, Матуліс. Ого. Не паде. Ого. Мамуля контакт. Любимо, Тардемас. Ir kaip žaidžia Manolio Komptas. Mėgaujasi krepšiniu, nepaisant. Nustebino ir paskutinė pirmosios rungtynių. Užsitinkutė! Jonatanas Elbaras ir Aizėja Armudas. Iš tų zonos galinčių kelti grėsmę iš tolimojo nuotolio. Durkiamas įspūdingai kyla į viršų ir jo dėjimas. Netikėtai pirmauja Šiauliuose. Jau 20. Oh, oh, yeah! Čia gražu, Martynas Varnas ir... Kabeckis, nugara gali pabandyti pažaisti. Toks perdavimas. Saboniškas, fantastinis epizodas. Būčiau tenais turi savo mikrodniko, apsigina Prienų klubas. Rapolas Ivanauskas, na, pasižiūrėkime dar. Patrikas Milleris. Wow! Įtraukė Žalgirį į aukštumėjį pavurkytą vandenyje. Po vieną laimėti nepavyko. Ojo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 j
Šansas pasiekti pergalę. Lazijos. Šeškus. Iš toli yra susirena Edvinas Šeškus. Uždaro šias rungtynes Virginijaus Šeškaus sūnus.